patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras šilumos siurbliais. Ką mes čia turim? Ar visi susirinkę į karo kambarį? Vaidas Saldžiūnas tikrai taip. Taip, pakelkite rankas, labas. Manau, tai matys, sveiki visi. Sveiki visi, ačiū už žiūrėjimą ir įdėmį klausom. Na, tai... Tad bei, taip. Vis dėlto. Irano ir Izraelio situacija. Pirmiausia, aišku, krišiausias dalykas. Yra daug visko įvyko per vieną savaitę. Tai... Teko žiūrėti pakankamai nemažai žiniasklaidos Lietuvos, kaip apžvelgė visą situaciją, pakankamai, sakyčiau, liūdnai atrodo. Taip objektyviai žiūrint, nes, na, tai pažiūrėkime, ką viena pusė sako, ką kita pusė sako, paklausykime ekspertų ir galas toksai vaizdas, tarsi Izraelis nieko nepasiekė, daug civilių aukų ir panašiai, ir čia viskas Izraeliui tik tai blogojų baigs. Nes Lietuvoje, kaip žinia, tų šalių, pavadinkime, jų ekspertizės nėra Lietuvoje labai daug, o ta, kuri yra, jinai nebūtinai, nekalbu apie objektyvumą ar subjektyvumą, bet jinai banguojant yra viena arba į kitą pusę sferą. Tai, žinau, kiek aukų Izraelyje yra civilių? Izraelio aukų berods du sužeisti, jeigu kalbant apie balistinių raketų ataką. Apie viską, kas vyko. Bet viską, kas vyko, tai aišku, tam buvo dar teroro ataka pačiam Tel Avive, kai iššaudė. Tai tenai buvo ir tramvajai buvo sušaudyti berods 7 ar 8 žmonės. Tai, bet kalbant apie balistinių raketų ataką, aišku, tam buvo labai nedaug aukų, keli sužeisti izraeliečiai. Ir, na, tas vienas buvo toksai, nu, tragiškai, tragikomiškas atvejis, kai balistinės raketos boosteris nukrenta tiesiai ant palestiniečių. Tiesiai ant jo galvos nukrenta ir jį užmuša. Tai vienintelė auka palestinietis. Nu, tai čia daug kas paskui kikeno iš proizraelietiškos pusės, kad va, tai viskas, ką Iranui iš esmės pavyko pasiekti. Bet prie to prieisime. Nes aš kalbu labiau apie tai bendrai tą požiūrį, kaip Lietuvoje šitas nušvečiamas, tai žiūrima į vieną kitą pusę, bet labai kažkaip gilinį analizę nelendama, arba jeigu lendama, tai daugiau ta tokia proiranietiška pusė renkamasi labiau nebūtinai palaikyti, bet jei palankiau nušviesti ir Izraeliu, kad tai nieko čia iš esmės nesigavo ir su Gaza, tai dabar nesigaus ir su Hezbollah ir jo labiau su Iranu. Bet kas įvyko, tai Hezbollah yra iš esmės dekapituotas. Svarbiausias Izraelio priešas šiaurėje yra dekapituotas. Sirija jau nebėra svarbiausias priešas, kadangi tai vis tiek pilietinis karas nunikoja tą valstybę. Ir Hezbollah buvo ta jėga, nebėra ta jėga, jinai vis dar formaliai, nominaliai gali turėti 10 000 narių. Mėgstama Lietuvai labai pabrėžti, kad tai yra pirmiausiai politinė organizacija, taip, kad ten turi savo politinės atstovus ir parlamente ir turi... ir humanitarinė savo pusė, bet pirmiausia, tai yra teroristinė organizacija. Tai yra karinė organizacija, kuri skirta sunaikinti Izraelį, ne ginti Libano žmonės jokius, o sunaikinti Izraelį, rengti teroro atakas. Jie tai darė, jie tai planavo, jie nuo praėjo metai, praktiškai dabar mes kaip kalbame, praėjo metai nuo spalio 7-osios teroro atakų Izraelyje. Ir buvo daugi pirmosiomis dienomis pamini, kalbu apie tai, kad Hezbollah prisijungs, antrą frontą atidarys kartu su Hamas ir vos nesunaikins Izraelį arba sukels milnišką chaosą. Tai Izraelis nuo pirmų dienų iš karto tai prevenciniais smūgiais daužė Hezbollah pozicijas pietų Libane ir iki pastarųjų savaičių, tarkime, įvykių, tenais tas daužimas toksai buvo nominalus. Tai kai prasidėjo ta pagerių kampanija, kai tūkstančius Hezbollah teroristų atjungia Izraelis. Tada buvo galima tikėtis vienokios ar kitokios eskalacijos ir tai matome, kuo baigėsi, kad labai tikslingais smūgiais sunaikinama visa, praktiškai visa Hezbollah vadovybė. Visi vadukai pagrindinių grandžių įskaitant patį Nasralą, tai yra patį vadą. Ir kai tu tokį smūgį suduodi organizacijai, prieš tai pasėdamas baimę su visa šitą peidžerių kampanija, kai tu sukuri nepasitikėjimo jausmą, tai kuo dabar pasitikėti, kaip dabar man žinia perduoti, tikėtina, kad įsivyrauja tam tikra panika, tikėtina, kad prasideda kitais būdais, to tokio psichologinio spaudimo metu, kitais būdais bandoma perduoti informaciją, ta informacija iš karto detektinama. Ir galiausiai, aišku, tampa, kur yra Nasrala, kur yra visa vadovybė, suduodamas milžiniškas smūgis, daug tikslių bombų, Nasralas sunaikinamas.
Lietuvoje kalbama, ne tik Lietuvoje kalbama, kad nieko to nepasieks Izraelis, kad nukirtai gyvatė į galvą tauks za 10 kitų galvų, galbūt tikėtina, bet šituo artimuoju laikotarpiu, net jeigu tai yra Izraelio vadovybės, tai pirmiausia Netanyahu vyriausybės politinis žingsnis savo taškų užsidirbti, taip kaip vėlgi kritikai sako, kad nepavykus operacijai Gazoje, vėlgi klausimas, kas ten pavyko, kas nepavyko, čia per kurią stiklinę žiūrėsi, ar tai yra nukautuoti Hamas vadovybę, sunaikinti visiškai stuburą palaužti. Izraelis sako, kad jiem pavyko, 70% yra sunaikinta Hamasininkų. Jeigu žiūri per kitą pusę, kiek tenai civilių žuvo tos operacijos metu, irgi tada per tą vertinį. Bet kuriuo atveju Izraelio tikslas yra savo priešus, kiek įmanoma labiau sumušti, jeigu nesunaikinti, jų tikslas galutinis yra sunaikinti ir Hamas, ir Hezbollah. Ir ar jiem tai pavyko galutinai, tikėtina, kad ne, bet stuburą sulaužyti galbūt. Čia vėlgi yra vidutinio ilgo laiko požiūrio klausimas, mes dar pamatysime ateityje, bet fizinė žala akivaizdžiai padaryta, kalbant apie Hezbollah dabar jau, kai yra sunaikinta vadovybė, psichologinė žala vėlgi toliau sekant paskui tuos įvykius, kas stos į Nasralos vietą, stoja kitas žmogus, bet jisai gali dairytis į dangų, laukti naujo smūgio. Čia kaip su visom teroristinėm organizacijom, kai tu nukirti galvą, taip gali atsirasti kitų ir kitos organizacijos gali iškilti, bet ta pati jo organizacija gali nebebūti tokia pavojinga, tokia stipri, tokia įtaka, tokios įtakos gali neturėti, ypač jeigu atsiranda konkurentai, kurie pradeda viduje peštynės. Ir dar kai virš tavo galvos kybo Izraelio aviacija, tu niekada nežinai, kada bus smūgis į tave, tave kaip įpėdinė, ar į tave kaip naujos organizacijos galva, kuri bando užimti Hezbollah vietą, lygiai taip pat į tave gali Izraelis taikytis ir tave sudaužyti. Kai tu neturi lyderystės, kai tu neturi centro, kuris priima sprendimus, kai turi pasimetimą, kai tu turi tą psichologinį spaudimą ir galų galę baimę, tai yra būtent tas metas, kai Izraelis maksimaliai bando išnaudoti visus šitos taškus, ir maksimaliai išdaužyti, kiek tik tai yra įmanoma. Ta collateral damage vadinamoji, visa ta žala, kurią patiria tiek civiliai Libane, nu, kurie vis tiek vienai per kitaip su Hezbollah yra susiję arba netgi nesusiję, ir visi tie, kurie atėjo iš šalies, kurie valdo Hezbollah vienai per kitaip arba finansuoja, arba už virvučių tampa, tai yra Iranas, Irano revoliucinė gvardija, visi jie nuo to kenčia. Ir tada mes, aišku, matome tai, ką Iranas vadina atsaku. Tai, kas buvo balandžio mėnesį, tai yra antrasis operacijos etapas. Iranas neva keršė Izraeliui, dabar šita vat buvo kaip tik balistinių raketų ataka. Galbūt pasimokyta iš to pirmojo smūgio, nes tai buvo vėlgi simbolinis smūgis. Daug kas kalbėjo apie tai, kad Iranui nereikia karo, didelio karo, jis nepasirengęs tam karui, galbūt Izraelis irgi tam nepasirengęs, amerikiečiai prieš rinkimus irgi nenorėjo veltis, niekam nereikėjo to didelio karo. Ir to didelio karo, kaip mes matėme, balandžio mėnesį nekilo. Izraelis sudavė smūgį, nukauna keletą vadukų, paskui nukauna Hamas vadą Irane, nu, tikėtina, kad tai buvo Mossad operacija, ir Iranas mojuoja savo raudonomis vėliavomis, sako, čia viskas peržengtos visos ribos, mes tikrai tikrai atsakysime, ir vat kelis mėnesius mes laukiame, nieko neatsakoma. Dar vienas smūgis, sunaikinama Irano išlaikytinų organizaciją teroristinę, Hezbollah praktiškai, ir tada Iranas jau tiesiog nebegali prarasti veidą, turi kažkuo tai atsakyti. Tas pasimokymas iš pirmosios, tarkime, jų operacijos dalies, kad paleisti ne miksą, tai yra ne tik tai kruizinės raketas, dronus ir balistinės, o grinai balistinės, kurias sunkiau perimti. Tikintis, kad Izraelis bus išnaudojęs didelį dalį prieš raketinės gynybos priemonių, ir tikintis, kad tas skrydžio laikas, kadangi jis yra trumpesnis balistinių raketų dėl jų greičio, ir dėl gebėjimo jie perimti šitas balistinės raketės sudėtingumo, nes jų tu negali jų perimti naikintuvais, ką tu gali daryti su krizinėmis raketomis ir dronais, ką darė sėkmingai balandžio mėnesį, tai dabar suduodamas smūgis apie 200 balistinių raketų. Nu, ten buvo skaičiuojama 180, pradiniai skaičiai buvo vos ne 600, bet dabar sutarima, kad kažkur tai buvo apie 200. Ir didžioji dalis, nu, Iranas, aišku, sako, kad 90% taikinių yra pasiekta, Izraelis sako, kad 90%, 80% taikinių yra sunaikinta. Tikrasis skaičius, vargu ar mes galime 100% dabar čia taip pasakyti, nes šitą informaciją, aišku, žino, nu, matyt, amerikiečiai ir izraeliečiai ir galbūt pats Iranas.
kaip ten yra su taikiniais sunaikintais, bet mes tikrai matėme tikrai pilną vaizdų, mes gyvename tokiais laikais, kai mes galime, mes civiliai tiesiog bendruomenę viso siunto stebėti, žiūrėti, matyti tai, kas šalto karo laikais buvo prieinama tik tai visiškai slapta informacija, tik tai labai ribotam ratų žmonių. Ir mes galime matyti, kaip perimamas balistinės raketos faktiškai kosmose. Tai yra, kai aero raketos, priešraketinės raketos, jos išveda į orbitą virš 100 km aukštyje, išveda savo tą antrąją pakopą, kuri, vadinama, kill vehicle, kuri varo tiesiai į balistinės raketos vėlgi tą pačią kovinę dalį, nes raketa irgi balistinė raketa, ypač tos iraniečių raketos, kurios yra dviejų pakopų, jos irgi iškrenda į kosmosą ir paskui atsiskiria vieną pakopą ir leidžiasi žemyn. Dėl žmonės čia irgi pradėjo kalbėti apie hipergarsinius ginklus, tai iš esmės visos balistinės raketos, kurios savo tą antrąją dalį, kuri leidžiasi jau žemę link taikinio, visos jos tampa hipergarsinėmis. Tai čia yra tiesiog žodžių žaismas košė, kuri nelabai turi prasmės vadinti kažką tai hipergarsiniu ginklu. Bet kuriuo atveju sugeba Izraelis dalį numušti, ar tai yra 50% ar 80%, jiem tai yra galbūt svarbu, bet mums šiuo atveju nėra labai taip dabar svarbu. Svarbu, kad dalis taikinių tikrai yra perimta. Prisijungia amerikiečiai su savo SM-3 laivuose, irgi pataiko matyti kažkokį tai taikinį, bet mes matome taip pat tuos vaizdus labai aiškiai, atrodo kaip ferverkai, kur varo Tel Avivą, varo į kitus miestus ir ypač objektus. Dalis Izraelio atsiprašau, Irano balistinių raketų, arba būtent jų tų jau pačių galvučių, arba jų liekanų lekia į Izraelį ir sminga, ir sprogimai yra, ir pilna vaizdų. Ir tada visi kaip visą tai vertė. Labai skirtingai, vieni sako, kad čia jokios žalos nėra padaryta, nes aukų praktiškai nėra, keli sužeisti vienas užmuštas palestinietis, kiti sako, kad visi taikiniai pasiekti, Izraelis slepia visą informaciją ir kaip vizdu, jie nenori Iranui pateikti viešai to vadinamo BDA, Battle Damage Assessment, tai yra mūšio vertinimo paveikslo, ką vis dėlto pasiekė šitą ataką. Tikėtina, kad tos galvutės iš visų sprogimų, kiek matėsi, taip jų kovinė dalis buvo nemenka, krateriai yra nemenki. Bet kadangi jie nepadarė tokios žalos, kokios galbūt norėjosi iraniečiams, tai aukojamas kovinės dalies svoris ir netgi taikymosi visą įrangą aukojama į nuotolį. Taip, kad tu galėtum iš Irano tolimiausių kampelių, ar tai būtų netoli Teherano, ar tam būtų netoli Širazo, paleidžiamas balistinės raketas, kad jos tos kelis tūkstančius kilometrų, pusantro tūkstančio kilometrų nuvaro tiesiai į Izraelį ir daugiau mažiau kažkur tai į taikinius minka. Ir mes jau galime matyti šiom dienom daug plaukiančių palidovinių nuotraukų. Iš pradžių vienos palidovinės nuotraukos uždengiamos debesimis, kitos palidovinės nuotraukos rodo nevatimo bazė padaryta žalą. Tai tik tai gabalėlį jo, vėlgi negalime daryti kažkokių dramatiškų išvadų. Mes dabar, kai kalbame, mes matome tik tai, aš bent jau mačiau tik tai gabalėlį tų nuotraukų, kur yra keli pataikymai į šaltinius kelius, į vieną pastatą ir viskas. Tie teiginiai, kad sunaikinti F-35 naikintuvai, kad padaryta milžiniška žala, jie negali būti kol kas bent jau aš nemačiau tokios informacijos, kad jie būtų pasitvirtinę ar jie būtų paneigti būtent vizualiai. Tai, bet faktas tas, kad smūgio metu beveik 95-99% Izraelis savo visą aviaciją iš savo aviacijos bazių pakėlė į orą. Tai yra standartinė praktika, tą patį daro lygiai taip pat ir rusai, kai jie gali tai padaryti, kai jie turi bent kažkokį tai iš ankstinį perspėjimą. Ir kai ukrainiečiai paskui skaičiuoja, kiek nuostolių rusai patyrė, tai geriausiu atveju jiems pasiseka, bent jau tai, kas į viešumą patenka. Na, geriausiu atveju jie tai skaičiuoja per palidovinės nuotraukas ir mato, kad bazėje ten kokios tos nuolaužos yra, vadinasi, sunaikintas lėktuvas. Ar jisai buvo skrindantis ar ne, čia kitas klausimas. Arba jeigu yra pačių rusų filmuoti vaizdai. Kol kas izraeliečių pačių vaizdų aš nemačiau filmuotų iš bazių, tai tikėtina, kad operacinis saugumas vis dėlto veikia, nors niekada negali atmesti, kad kažkada tai pasirodys tie vaizdai iš pačių bazių. Bet kuriuo atveju pakeliami lėktuvai, tai pirmiausiai F-35, bet ir F-16, C-130, ir kas labai svarbu, tai yra kūro papildymo ore orlaiviai, seni Boeingai.
kuriais Izraelis gali pamaitinti savo lėktuvus ore ir jie gali vykdyti operacijas toliau, ką jie darė dešimtmečius. Nuo dar smūgio Tunise ar jo labiau prieš Irako reaktorių, tai tam reikalingas kūro papildymas ore, tankeriai. Tai visi šitie lėktuvai, jeigu jie iš tikrųjų yra saugus nesunaikinti, tai Irano taka iš tikrųjų labiau yra simbolinis atsakas ir jie vėlgi tą patį deeskalacijos etapą daro kaip ir balandžio mėnesį, tai kaip pasako, kad žiūrėkit, mes dabar vat, parodėm šituos smūgį, atsakėm, jeigu dar iš jūsų kažko sulaukt, nu tada žino, kad jums bus, nu tada bus blogai. Tai čia yra keli momentai, ne tik tai, kad vat, neaiškiai, kokia yra padaryta žala, ne tik tai neaišku, ką iš anksto izraeliečiai žinojo, matė kartu su amerikiečiais, nes amerikiečiai likus nu, valandoms, tarkim, iki smūgo viešai, tai buvo išėjo ta žinutė, kad nulykinti tie pranešimai eina iš administracijos, kad tikimasi Irano balistinių raketų atakos per artimiausias valandas. Nu, tai taip ir buvo ir pasitvirtino, tai nu, galbūt manau, kad galime kelti tokią prielaidą, kad izraeliečiams šita informacija buvo perduota anksčiau, ne viešais kanalais. Ir ar izraeliečiai patys matė, galbūt matė, turi savo palydovus, kitas žvalgybinės priemonės, raketų paleidimo, na ne aikšteles, bet raketų paleidimo vietas, kaip dalis tų raketų rengiamos paleidimui, nes kai kurios raketos dar yra suskystų kūro, vadinasi, reikia užpildyti kūro, tai galima pamatyti su žvalgybinėmis priemonėmis, net ir jeigu kieto kūro raketos, vis tiek pasirengimieji etapai yra matomi, tu kažkokį tai iš ankstinį perspėjimą gali duoti, vadinasi, tu gali parengti pirmiausiai savo karinės pajėgas, o tada, kai jau prasideda taka, iš karto izraeliečiai yra išmuštruoti, bėgti į slėptuves, visi slepiasi ir, kaip matome, ta žala yra minimali. Dalis raketų yra numušama, dalis raketų pataiko, bet 100% dar negalima pasakyti, ar iš tikrųjų ta žala tokia minimali, kaip Izraelis teigia, bet bent jau kol kas kažkokios tai didelės eskalacijos nuo to nesigauna. Nes pirmą naktį po atakų jau buvo kalbas ir iš Netanyahu, ir iš visų kitų, kad Iranas sumokės už tai. Irgi čia yra toks žodžių žaismas, ką reiškia sumokės. Nes buvo signalų, kad jau šią naktį mes atakuosime, tai suprask, jau ta pati Izraelio aviacija, kuri pakilo į orą, tuo nusileis savo karinėse bazėse, užsipildys kūrų, pasikraus bombą ir varys tiesiai Iraną. Visi to laukė, nu, nebūtinai visi to laukė, bet dalis žmonių to laukė. Ir kas nutiko, nieko nenutiko, bent jau kalbant apie Iraną, bet toliau buvo pasirinkta dubastinti Hezbollah taikinius tame pačiame Libane. Nes reikia remti vienas dalykas sausumos pajėgos, kurios tenais jau, kaip suprantama, yra kurį laiką. Čia, kai oficialiai pasakoma, prasidėjo sausumos riboto operacija Libane. Na, prasidėjo tikėtina jau prieš kurį laiką, kelis mėnesius ten izraeliečių specialiosios pajėgos veikia, tunelius valo tiek iki manoma. Ten, kur įmanoma juos sunaikinti ir arsenalus ir raketų paleidimo vietas ir galimas pasalų vietas izraelio šarvuotojai technikai, kad negalėtų judėti, tai ten izraeliečiai jau kurį laiką veikia. Ir toliau naikinama likusi Hezbollah vadovybė. Tai tu tą priešą, kuris gali būti 100-tūkstantinis, bet tu jį tiesiog pradedi kaip kortų namelį griauti. Vietoj to, kad tu imtumėsi to paties sunkiausio taikinio. Sunkiausias taikinys, aišku, šiuo atveju yra Iranas. Ir čia yra klausimas, kaipgi Izraelis atsakys. Tas trečias dalykas, kaip Izraelis atsakys, koks bus tas atsakas, ar tai bus atakos su to, ko mes tikimės, tai Izraelio aviacija, pakraunam 16, F-15, F-35, 5, kurie veikia taip pat kaip ir sensoriai, jie gali pralaužti oro gynybos žiedą ir naikinti, ir dabar netgi Sirijoje tie, kurie radarai yra naikinami, tai, sakoma, valomas kelias atakai per Siriją, per Iraką, tiesiai į Iraną, į Skristonais ir sunaikins ką? Klausimas, ką sunaikins? Ar tai bus tai, ko Izraelis siekė daugybę metų nuo pat užuomazgų, tai yra Irano branduolinė programa, kurie toliau mažais žingsneliais, bet toliau juda į priekį, ar tai bus sunaikinimas tos ryties, kuri vis dar neša pajamas Iraną. Tai yra nafta ir dujos. Tai, ką padarė su Jemenu Izraelis per pastaruosius mėnesius, kai atakavo būtent pajamų šaltinius hučių, Jemene, tai naftos dujų saugyklos, kur viskas užsiliepsnojo velniop ir išlėkė į orą. Tai čia gali būti irgi vienas iš Izraelio taikinių pačiame Irane. Bet natūralu, kad visi šitie svarstymai dabar yra nebūtinai nieko verti, mes ledžiai galime čia svarstyti,
Bet Izraelis kuo pasižymėjo bent jau per pastaruosius mėnesius nuo spalio 7-osios praėjus, bet ir anksčiau yra pasižymėjęs, tai kad jisai dažniausiai nedaro to, ko iš jo tikisi, arba jeigu padaro, tai dažniausiai suklysta, nuo 73 metų klaidos, bet jisai imasi to, ko mažiausiai tikisi. Kai po balandžio atakų tikėtasi, kad Izraelis kažką tai padarys, tai tam buvo oro gynybos priemonė su simboliškai sunaikinta yra ne, bet didesnė ataka vis tiek buvo, kai Mosadas imasi savos veiklos ir tu gali efektyviai padaryti darbą, nebūtinai efektingai, bet efektyviai padaryti darbą, kurį tu sieki. O tavo siekis yra sunaikinti Irano branduolinę programą tiek, kiek tu gali. Tai gali žudyti mokslininkus, gali vadukus žudyti, įbauginti ir taip tu gali bent jau atitolinti tą procesą. Ir tu gali lygiai taip pat Irano visą dujų naftos infrastruktūrą lygiai taip pat naikinti įvairiais sabotažo aktais. Tam nebūtina Izraelio aviaciją pasitelkti. Bet galbūt ir bus kažkokia tai masinė ataka, mes dar pamatysime, dar to nežinome. Bet iš viso to yra dar keli dalykai. Be to, kad šitos atakos, visa šita eskalacija, kur Iranas labai aiškiai signalizuoja, kad mes nenorime toliau eskalacijos ir akivaizdžiai nenori to karo, Izraelis irgi nepaisant savo visos retorikos, kad jūs čia pasigailėsite, bet tai nereiškia, kaip jie pasigailės, kokiais būdais, ar tas gailėsis, ta kaina bus būtent per ekonomiką kirs Iranui, ar kokiais kitais būdais. Bet čia yra svarbu dar aišku ir amerikiečių interesai, nes amerikiečiai teoriškai ir praktiškai, žinoma, remia už nugarų Izraelį, nes kitaip negali. Ir Hezbollah ir Iranas ir Amerika yra vis tiek priešas, su dabartime administracija mažai kas daroma, daug tokio susilaikymo aišku, bet kuriuo atveju per daug niekas ten nelieja ašarų Vašingtone dėl Hezbollah sunaikinimo, turint omeny, kad Hezbollah yra prisidėję prie amerikiečių karių žūties ir ne tik tai karių. Bet jeigu tu sukeli iš tikrųjų karą, atakuoja Iraną, Iranas yra vėlgi priverstas atsakyti, Iranas surengė vieną ataką pavasarį ir vieną ataką dabar, bet tai yra dvi atakos. Ir mes nekalbame apie tą nuolatinį karą, taip kaip vyksta Ukraina, kur kiekvieną dieną arba kiekvieną savaitę nuolat eina bangos pirmin ir atgal. Ir kol kas tarp Irano ir Izraelio to nėra, nepaisant to, kad praktiškai yra nepaskelbtas karas. To, kai tave balistinėmis raketomis šaudo, tai yra ne 91 metų situacija, kai Irakas bando išprovokuoti Izraelį skadais, įtraukti karį, sugriauti koaliciją. Bet šiuo atveju nėra to tokio nuolatinio veiksmo iš Irano pusės, lygiai taip pat nėra iš Izraelio tokio nuolatinio veiksmo, nes nuolatinis veiksmas, jeigu yra, tai per Irano proksius. Hezbollah daužoma nuolat, jinai daužoma ne vienerius metus, Irano siuntos atakuojamas ir dabar tai, kas atrodo labai žavu ir drasu iš Izraelio pusės, atskrenda Izraelio aviacija, sudaužo Hezbollah sandėlius Sirijai arba Libane. Bet kitu atveju atplaukė, ko nesitikėtum Izraelio laivai, neaišku, kokiomis priemonės, ar tai yra artilerijos ugnis, ar tai yra raketos paleistos iš laivų, sudaužo Rusijos karinėje bazėje, mėminę tų pačių iraniečių siuntas, kurias atgabena lėktuvų. Ten yra Irano viena iš avialinijų, kuri turi du didžiulius Boeing 747. Jais prieš savaitę ar prieš kiek ten atgabeno neva humanitarinė siunta, paskui kitas lėktuvas be didesnių fanfarų atskrido, velniai žinia, ką atgabeno, tai tą, ką atgabeno, patupdė į sandėlį. Sandėlis yra Rusijos karinėje bazė, vadinasi, Rusai saugo, izraeliečiai turi sutarimą su rusais, tai tos bazės nelies. Nevelnio, Izraelis supranta, koks yra dabar jų santykis su rusais ir kokios yra rusų silpnybės. Dalis oro gynybos priemonių, ypač S-400-300, arba išgabentos jau iš Latakijos ir aplink Mėmino bazę, ten, kur rusų aviacija veikia nuo 15 metų, arba negali nieko padaryti prieš Izraelio ataką, ir izraeliečiai sunaikino Rusijos karinėje bazėje esančius Irano objektus, tai būtų amunicijos sandėlis, ten, kur buvo saugomas, ar raketos, ar kažkas, tai didelio skirtumo nėra, patiems izraeliečiams yra skirtumas tik tai. Bet pats simbolinis veiksmas, kad izraeliečiai nebebijo rusų ir tiesiog jų panosėje galbūt netgi nekliudant tiesiogiai pačių rusų, tokį padaro, parodydami vieną didelį fuck you rusams,
Tai irgi yra pakankamai iškalbinga, kad jie gali pasiekti visus ir visada ir niekas jūsų neapsaugos. Nei jokie rusai neapsaugos jūsų, niekas, nei požeminis bunkeris, niekas. Mes visur jūs pasieksime. Ta baimės atmosfera, aišku, yra natūrali. Bet jeigu tu tik tai pradedi karą tą nuoseklų ir pradedi daužyti naftos dujų saugyklas ten kur nors Persijos įlankoje, jeigu tu sukeli tokį karą, tu gali tikėtis, kad Hormūzo sąsiauris, per kurį vėlgi keliauja labai daug naftos, įdujo tampa karo veiksmų zona, kur neišvengiamai gali tekti įsitraukti amerikiečiams ir tada tu sukuri pasaulinę ekonominę galbūt krizę, galbūt mini krizę, ko vėlgi tiem patiem amerikiečiams prieš tuos pačius rinkimus vėlgi nereikia, jie labai dėl to dreba, eskalacijam yra baisų žodis ir jie to nenori ir jie tai gali pasakyti Izraeliui stop. Nepaisant to, ką Izraelis bebūtų padaręs su ar be amerikiečių žinios, čia buvo tas išėjęs, kad Izraeliečiai apie savo ataką neinformavo amerikiečių iš anksto. Bet tai oficialiai viešai išėjo. Ar taip iš tikrųjų buvo, ar tai buvo toksai viešumai skirtas produktas ir amerikiečiai tai pripažino irgi viešai, kad mūsų iš anksto neinformavo. Nu, klausimas, ar viešai neinformavo, ar amerikiečiai galų gale negalėjo žinoti apie tai. Čia tokie daug tokio propagandinio žaidimo viešoje erdvėje, kur nebūtinai viskas taip yra realybėje, kaip kokie yra susitarimai tai prie amerikiečių ir izraeliečių. Nes amerikiečiai, reikia nepamiršti, savo svertą Izraelyje turi. Daug daugiau, negu kas nors būtų linkęs pripažinti. Izraeliečiai, kaip ir ukrainiečiai, negali savo leisti ignoruoti Amerikos. Nes kas įvyko su šita balistinių raketų ataka, tai čia yra pamoka ir mums, nu, mums tai vakarams bendraja prasme ir amerikiečiams ir mums ir tai pačiai Ukrainai. Dėl dviejų priežasčių. Nes norint gintis, reikia turėti daug priemonių, kuo tu ginsis. Tai jeigu tave atvaro dronai, kruizinės raketos ir balistinės raketos, tai turi turėti miksą įvairių priemonių, kuriam tu gali gyti. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.